Mylėti priešus. Tikras skandalas. Tikra revoliucija. Juk tiek tūkstantmečių buvo kalbama, priešai turi būti sunaikinti, nes jie mus sunaikins. Iš tiesų, jie grėsmė yra mums. Galybių viešpats per Mozę davė žmonijai 10 Dievo įsakymų. Atskyrė, kas yra gera ir kas yra bloga. Paskelbė apie gailestingumą, ne jis pats, vėliau psalmininkai, pranašai, bet mylėti priešų niekas nedavė tokio įsakymo. Buvo akis už akį, dantis už dantį, nes kitaip neišgyvensim, kitaip neišbūsim. Mylėti priešų, šis įsakymas, šis kvietimas atėjo tik tai, kai į žemę nužengė mūsų išganytojas, viešpats Jėzus Kristus. Tik tada mes galėjom išgirsti įsakymą, nes jis mus mylėjo iki galo, iki kryžiaus mirties ir mylėjo visus priešus. Tai kas mes esam tokie, kad nemylėtume priešų? Ar mes didesni už Dievą? Suprantama, galima mylėti priešus, bet kaip atsukti žandą, kai užduoda per vieną žandą atsukti kitą? Argi mes neturėtume apginti savo artimo? Argi neturėtume stoti kovą su priešu, kai grėsia grėsmė tėviniai? Jokių būdų. Pažeisime artimo meilės įsakymą. Bet gal tas mūsų žandas, kurį reikia atsukti, yra mūsų savimylė, mūsų puikybė? Man puikus pavyzdys tokio užgavimo yra karas keliuose. Dėl ko mes ten kovojam? Dėl ko mes ten norim padaryti teisybę? Dėl 40 sekundžių? Taigi, turbūt atrasite ir kitų pavyzdžių, kada tenka atsukti kitą žandą, kad būtų tirpdoma mūsų puikybė, mūsų savimylė. Bet kaip visą tai įvykdyti? Ar jau užteks tik proto, tik intelektualaus mąstymo apie tai, kad tai yra gera? Nemanau. Mums gali padėti tik tai įsišaknyjimas Dievo meilėje. Kai jinai perskverbs mus, kai jinai pilnai valdys mus, tą meilę galėsime atsakyti ir priešams. Kur atras tą meilę? Aš pirmiausia jos ieškau Dievo žodį. Štai paklausykime, ką tą pačią dieną mums kalba psalmė. Jis man visas kaltes dovanoja, gydo visas mano silpnybės, nuo pražūties gelbė mano gyvybę, gailė manęs ir puošia mane savo malonę. Viešpats švelnus maloningas, neskuba rūstaut, yra pilnas gerumo. Ne pagal mūsų kaltybės mums moka, nebaudžia mūsų, kiek verti esame. Bandysiu paimti vieną stulpelį, gal net keletą tik eilučių, išmokti jas ir vaikščioti su jomis. Jis man visas kaltes dovanoja, viešpats švelnus maloningas. Tegu tie žodžiai perskverbė mane, apvaldo mane. Ir tikiu, kad vieną dieną galėsiu įvykdyti tą įsakymą. Būt toks gailestingas, kaip mūsų dangiškasis tėvas yra gailestingas.